Naujoje laidoje jūsų laukia tikra kinematografijos ir knygų pasaulio sintezė. Mes kalbėsime apie prancūzų kiną ir šios šalies režisierių žvilgsnį į knygų adaptacijas kine. Taip pat mūsų laukia kelionė į sovietų Lietuvos kino istoriją ir pažintis su knyga Kinas sovietų Lietuvoje – sistema, filmai ir režisieriai bei jos autorėmis. Rubrikoje skirtoje akcijai metų knygos rinkimai mes susitiksime su Renata Šerelyte. Viešnagės metu mes kalbėsime apie knygą Rebekos salos, rašytojos kūrybos transformaciją bei apie kitų rašytojų knygas, kurios irgi dalyvauja akcijoje. Jūsų taip pat laukia rubrika Vaikų knygų lentynoje, kurioje mes pakviesime susipažinti su Raganiuke, kuri gyvena gūdžioje girioje. Gražių akimirkų su laida knygos per 5 TV.